Lietuva tinkamai atremė iš trečiųjų šalių jai kylančias grėsmes, tačiau budrumo prarasti negalima. Taip grėsmių lygį Lietuvoje įvertino šiandien posėdžiavusi valstybės gynimo taryba. Konstatuota, kad grėsmės valstybei nesikeičia. Tai prieš NATO nukreiptų karinių pajėgų stiprinimas, šnipinėjimas, informacinis karas. Anot prezidentūros, būtent Rusijos kibernetinių atakų tikimybė smarkiai išauks šįmet, kai Lietuvoje vyks treji rinkimai. Tarnyba, kuri atsako už nacionalinį saugumą, neturi jokio pagrindo teikti, kad reikšmingai kišamas į politinę sistemą, kad daroma lemiama įtaka sprendimų prieimimui, kad trečiosios šalys reguliuoja iš vidaus procesus vykstančius valstybėje. Didžiausias iššūkis valstybėje šiais metais ir ko gero kitais metais bus kibernetinės erdvės apsauga. Tai labai svarbu valstybei tinkamai apsaugoti savo informacinius išteklius, taip pat kritinės infrastruktūros, energetikos, transporto kontrolės sistemas. Kaip žinome, 2019 ypatingi laukia treji rinkimai, todėl agresyvesnės trečiųjų šalių kibernetinės atakos, pirmiausia, iš Rusijos, jos yra tikėtinos labiau negu bet kada. Tačiau pabrėžta, kad šalies tarnybos pasirengusios tinkamai jas atremti, be to žvalgybos neturi duomenų, kad trečiosios šalys turi galimybę daryti įtaką Lietuvos politikai ir reguliuoti įvairių šalyje vykstančius procesus. Priminsime, kad prieš kurį laiką premjeras Saulius Skvernelis buvo prabilęs apie galimą Kremliaus įtaką opoziciniams konservatoriams.